Labas, šiandien video, kurio tikriausiai daugelis iš jūsų laukiate jau kuris laikas. Tai yra kalbėsime apie tai, kur aš investuočiau 100 eurų per mėnesį, kai jau turiu 15 metų patirtį finansų sektoriuje. Taigi šiandien kalbėsime būtent šiomis temomis. Kur tos pinigus aš padėčiau, kur jas investuočiau, kaip padalinčiau, kodėl būtent ten, kiek pinigų gautųsi pačiam termino gale, kiek reikėtų aišku sumokėti mokesčių ir pakalbėsime ir apie pagerinimus. Ką galima dar pagerinti šitoje strategijoje ilgainiui, kur galima dar optimizuoti ir dar uždirbti daugiau. Tad tokia šiandien tema ir jeigu pasiruošę esate pasiklausyti kažko tai įdomaus apie finansus, tad manau, kad galime pradėti. Tiesa, tie, kas neprenumeravo dar mano kanalo, tai nepamirškite spausti subscribe, tie, kas jau esate prenumeravę, labai labai džiaugiuosi, kad tokių yra jau virš 10 000, tai yra didžiulis pasiekimas man, tai ačiū labai jums visiems už prenumeratas ir ačiū visiems, kad uždedate laikus ir kad domitės finansų edukacija. Tai pradėkime, pirmiausia apie prielaidas, ne apie tai, kur mes očiau, bet prielaidas, nes reikia suvokti, kad ta strategija jinai bus tinkama ne kiekvienam. Tai reiškia, keltas prielaidų, su kuriomis aš skaičiavau būtent šią strategiją. Tai pirmoji prielaida yra ta, kad jums yra 25 metai. Tai reiškia, na, grubiai, kažkas tos rėžiuose, nes pažiūrėjau, kad daugiausia žmonių, kurie žiūri mano YouTube kanalą, yra būtent tokio amžiaus. Kita prielaida, tai yra tai, kad jūs gaunate darbo užmokestį. Kitaip tariant, jūs sumokate GPM ir galima bus pasinaudoti lengvatomis. Tai nėra svarbiausia dalis, bet iš esmės tas būtų labai labai žavu, kad galėtumėte naudotis mokesčių lengvata. Trečioji prielaida, tai kad jūs galėsite investuoti 30 metų ir ilgiau. Aš skaičiau 35 metus. Tai reiškia, kad mes kalbame apie long term investiciją. Ketvirtoji prielaida, kad jūs investuosite iš Lietuvos. Tai reiškia, jums galioja Lietuvos mokestinė aplinka. Dėl to, kad kitų valstybių mokestinės aplinkos aš nežinau. Reiškia, tiksliai ir negaliu užtikrinti kalbėti. Ir paskutinė prielaida, tai yra tai, kad jūsų tikslas yra solidi, užtikrinta, turtinga, na ir finansiškai laisva senatvė. Tai kad reiškia, iš to 100 eurų mes nesitikime tapti visiškai ten turtingais po 5 metų. Tai to nevyks, kad ir kaip norėtume. Tai prielaidos štai tokios. Gerai, tai kurgi tuos pinigus, perėkime prie antros dienos, kurgi tuos pinigus investuočiau. Tai reiškia, visų pirma, tuos pinigus, tą 100 eurų, ką aš iš tikrųjų ir dariau, ir po šį dieną darau, tai sumos kitokios, bet tuos pinigus padalini per skirtingas investicijas. Šiuo atveju, kad viskas būtų paprasta, nes vienas iš mano tikslų yra padaryti, kad jūsų investicijos būtų paprastos ir kad tai galėtų padaryti kiekvienas, tai padalinsime į 3 pagrindines dalis. Ir pirmoji iš tų dalių yra investicinis gyvybės draudimas, nukreiptas į investicijas, kurios susijusios yra su akcijų rinka šiuo atveju, kurios geriausia būtų, kad atspindėtų indeksą. S&P 500, Dow Jones 1000, tai reiškia kažkokį plataus diversifikavimo indeksą, kuris būtų su mažais administraciniais mokesčiais. Tai 50 eurų iš to 100 nukeliautų į investicinį gyvybės draudimą. Ar visos draudimo kompanijos turi būtent tokius fondus? Tiksliai negaliu teikti, kad taip, bet dauguma iš jų turi būtent fondus, kurie atitinka indeksą. Ir šiuo atveju, kodėl būtent investicinis draudimas? Dėl to, kad jeigu jūs norėtumėte pirkti indeksą, tai yra ETF, apie ETF'us video rasite prieš tai video yra detaliai viskas paaiškinta, tai tie, kai nežinote, įsilysite ir pasižiūrėkite. Tai nors ir teigia yra pirkti ETF'ą. Kur problema gaunasi jį perkant? Kad jeigu jūs perkate mažesnėms sumom 100, 200, 500 eurų per mėnesį, pats pirkimo mokestis, pas transakcijos mokestis suvalgo žvėrišką dalį. Tai reiškia, jeigu jūs, tarkim, pirktumėte per tą patį Svedbanką vieną vienetą indekso, tarkim, už 100 eurų, tai kainuotų jums apie 11 eurų už transakciją. Ir tai suvalgo jūsų daugiau praktiškai negu metų laiko pelningumą. Tai tikrai yra neefektyvu. Perkant per investicinį gyvybės draudimą, to nėra. Dėl to jūs galite optimizuoti mokesčius ganėtinai stipriai. Kodėl dar? Jūs galite susigražinti sumokėtą GPM, tai reiškia 20% to, ką jūs įmokėjote į investicinį gyvybės draudimą, jūs galite susigražinti ir vėliau galite tai reinvestuoti, bet apie tai pakalbėsime prie pagerinimo. Svarbiausia dalis investiciniam draudime tai tai, kad nereikia sumokėti 15% gyventojų pajamų mokesčio nuo uždirbto pelno. Ir video pabaigoje matysite, kaip stipriai tai įtakoja mūsų investicijas. Tai jeigu mes, reiškia, investuojame 50 eurų per mėnesį investicinis gyvybės draudimą, 35 metams, tai visos savais pinigais būsime per tuos 35 metus įnešę 21 000 eurų.
Na, o pelną sukaupsime 148 939 eurus. Tai reiškia viso, ko galime tikėtis, jeigu skaičiuosime su 10% metinė graža iš investicinio gyvybės draudimo, tai yra 169 939 eurai. Kaip ir sakiau, tai yra 35 metai su 10% metinė vidutinė graža. Žinau, kad dabar, jeigu pasižiūrėsite į fondus, greičiausiai matysite, kad daugumos fondų pelningumas yra gerokai didesnis negu 10%. Tačiau prie to nesiriščiau, dėl to, kad pastarėjai metai nėra standartiniai ir tipiniai metai. Ir galvočiau apie long term ir ilgojo laikotarpio akcijų biržą, ką ilgojo laikotarpio kokius rezultatus rodo, tai nuo 8 iki 15% metinių palūkanų. Tai aš paskaičiavau su 10%, na tokį, manykim, gal konservatyvesnį variantą. Jeigu norite būti dar konservatyvesnį, skaičiuokite su 8. Tada būsite labai labai konservatyvus. Tai kaip ir sakiau, rezultate su savo pinigais, ką įnešite ir tai, ką uždirbote pelno, beveik 170 tūkstančių eurų. Tai yra pirmoji mūsų investicija. Iš tikrųjų, žavinga didelė pinigų suma. Perkim prie antros investicijos. Antra investicija, kurią aš daryčiau ir darau po šiai dienai, tokį portfelį turiu tokias investicijas, tai yra vadinamos P2P paskolos arba peer-to-peer lending. Ir šitoje vietoje, ką aš daryčiau šiai dienai, tai yra investuočiau į paskolos, kurios yra su užtikrintumu, reiškia, su įkeistu, pavyzdžiui, nekilnojamu turtu ar kažkokiu tai kitu turtu. Tai to, kas galite rasti tam pačiam Profitus, Nord Street'e ir panašiuose portaluose. Tai reiškia, investuojate į nekilnojamo turto projektus, galbūt nekilnojamo turto vystymo projektai, ir ten galite tikėtis apie 12% metinės gražos. Tai 30 eurų per mėnesį skirčiau būtent P2P paskolom. Kodėl? Todėl, kad pirmas dalykas, tai yra įdomu. Tai reiškia, jūs, vėlgi, jūs pradedate daugiau domėtis investavimu, ten yra daugiau ką pažaisti, ką paspausti, ko pasidomėti, panalizuoti ir panašiai. Ir būtent tas domėjimasis finansais ir duoda ilgainiui tikrai didelį rezultatą. Tai mano tikslas yra paskatinti jūs ne tik tai susirinkti pirminį informaciją, bet ką jūs gaunate iš manęs, bet iš tikrųjų pasigūglinti, panaršyti, padalyvauti forumuose, paskaitinėti ir susirinkti gerokai daugiau informacijos tam, kad galėtumėte matyti platesnį vaizdą investavime ir pasiekti dar geresnių rezultatų. 30 eurų per mėnesį, kaip ir sakiau, P2P paskolos susieto su nekilnojamu turtu, kad turėti didesnės garantijas, didesnį užtikrintumą ir štai čia per 35 metus įnešite 12 600 eurų, jeigu tos įmokos nedidinsite ir nekeisite, tai reiškia po 30 eurų per mėnesį, su 12% graža vien tik tais pelno uždirbsite 151 170 eurų. Kaip ir sakiau, per 35 metus. Liūdnoji dalis su P2P paskolomis, kaip ir su sekančia mūsų investicija, tai, kad reikės susimokėti nuo to 151 tūkstančio gyventojų pajamų mokestį. Tai reiškia, reikės susimokėti 15% mokesčių. Tai va, judam toliau. Trečioji investicija, kurią daryčiau kryptingai, tai yra susijusi su kripto. Ir mažiausia dalis pinigų, kaip jau tikriausiai suskaičiavote, 20 eurų per mėnesį, skirčiau bitcoinui. Ne kažkam kitam, bet tikrai tik tai bitcoinui. Tai reiškia, neleičiau jokius alternatyvius coinus ar Ethereum ar dar kažkur tai. Tai 20 eurų per mėnesį per Krakeną tiesiog pirkčiau elementariai bitcoiną. Kiekvieną mėnesį nesvarbu, kokia yra jo kaina. Ir bitcoiną pelningumą skaičiavau, na, iš tikrųjų, nėra kaip paskaičiuoti bitcoino pelningumą ateičiai. Dėl to, kad praeities rezultatas, na, yra fantastiškas, tas mes, kad pelningumas yra žvėriškas, kaip tikriausiai, jeigu domitės finansais, tą jūs matėte. Tai aš paskaičiavau, kad tiesiog bitcoinas brangs kasmet 20%. Na, tikėkime, kad taip ir bus, galbūt jisai brangs daugiau, bet kokiu atveju tai yra tikrai didelis brangimas, jeigu tai skaičiuosime, kad kiekvienus metus. Tai į bitcoiną per 25 metus investuotumėte 8400 eurų, na, o pelno su 20% graža uždirbtumėte 761 931 eurą. Iš tikrųjų, tai yra žvėriškai didelis sumos. Kodėl bitcoinas? Dėl to, kad tikiu, kad tai pakeis rezervinę valiutą ir apie tai, kas yra bitcoinas, kodėl jį aš investuoju ir rekomenduoju, kaip pasakyti, rekomenduoju to pasidomėti ir kitiems. Galite sužinoti daugiau informacijos įėję adresą btc.žilvinasbutkevičius.lt. Ten rasite krūvą informacijos apie tai, kas yra bitcoin, kas yra blockchain, kas yra kriptovaliutos, kodėl aš investuoju ir kodėl investuoja kiti. Tai tiesiog pasiimkite tą informaciją prieš dėdami savo pinigus. Ir taip pat ten rasite informaciją apie tai, kur pirkti, kaip pirkti, kaip parduoti, kaip tos pinigus įsinešti, išsiimti iš savo sąskaitos. Tai reiškia, viskas yra padaryta, tiesiog reikia daugiau pasidomėti. Gerai, dabar rezultatai. Sumuojam viską, ką mes turime. Tai pirmoji investicija, tai reikia, dabar mums reikia suskaičiuoti mokesčius. Kiek mes sumokėsime mokesčių ir kas gaunasi rezultate.
Tai pirmoji investicija, investicinis gyvybės draudimas, kaip ir sakiau, čia mokesčių sumokėti nereikės. Tai tuos 169 939 eurus, ką mes turime sukaupę su savais pinigais, mes juos ir skaičiuojame į pirmąją eilutę. Antroji eilutė, tai aiškia mūsų P2P investicijos, tai čia uždirbta 151 170 eurų, atskaičiuojame 15% mokesčių, mes turime 128 494 eurus. Per jų pridėkime 12 600, tai ką įnešim savų pinigų, ir turime 141 094 eurus sukaupto kapitalo iš P2P paskolų. Na ir bitkoinas, 761 931 eurus, minus 15%, gaunasi 647 641 euras, plus 8400, ką mes buvome nešę savais pinigais, 656 041 euros. Jeigu suskaičiuosime tik tais mokesčius nuo tų investicijų, kurių turim susimokėti 15% GPM, su ta sąlyga, kad nesikeis mokesčiai, tai 913 101 euros, minus 15%, tai yra, kitaip tariant, 136 965 eurai, tik tai mokesčių. 136 965 mokesčių. Tai mėlyjei, ką noriu šito vietoj pasakyti? Kad kai dauguma kalba, kad investicinis gyvybės draudimas yra prastas įrankis, ar ten labai dideli yra, nežinau, pirmais metais, pirmus 2 metus mokesčiai, dauguma žmonių neįvertina tai, kad šis įrankis turi mokesčių lengvatą. Ir tai padaro jį tiesiog visai kitoj lygio pradėjus žaisti negu visos kitos investicijos, nes ten nereikia sumokėti mokesčių. Esu tikras, kad niekas iš jūsų nenorėtų sumokėti 137 000 eurų mokesčių nuo savo investicijų. Nu, tik nuo investicijų pelno. Bet ką darysi, tą teks padaryti, jeigu investuosite. Ir viskas čia šiuo atveju tvarkoja. Reikia dalinti su valstybe, reikia mokėti mokesčius. Bet jeigu sumuosime viską, kiek mes uždirbame, tai yra tie 156 000 atmetus mokesčius jau iš bitkoino, 141 000 iš P2P ir 169 929 eurai iš gyvybės draudimo, viso išeisite į pensiją su 967 074 eurais. Ne milijonas, bet labai labai arti to. Ar tai gali būti sviravimų aukštyn ir žemyn? Taip, net nebejoju, kad ta suma tikrai nebus tiksliai tokia. Bet esu tikras, kad bus kažkur tai apie 1 000 000 eurų. Ko aš tikėčiausi, mano lūkesčiai, ko būtų, kad draudimas greičiausiai performins truputėlį geriau, negu kad aš paskaičiavau. P2P, esu tikras, kad performins labai labai panašiai, taip kaip paskaičiuota. Na, o bitkoinas, aš labai labai norėčiau, kad performintų geriau, bet kažkai žino, galbūt ir liks tik tais nulis. Kaip ten bebūtų, kai mes skaidome, mes turime diversifikaciją ir tai yra svarbiausia, kad mes padaliname savo turtą per skirtingas turto klases. Dabar apie pagerinimus. Ką galite padaryti šioje strategijoje, kad pagerinti? Kaip tikriausiai puikiai žinote, mūsų pinigus veikia infliacija. Kadangi veikia infliacija, mūsų atlyginimas, na ne taip iš karto, bet laikas nuo laiko vis kyla. Tai ką reikėtų padaryti, tai yra tas investicinis indeksuoti. Kitaip tariant, jeigu investavote šiemet po 100 eurų, tai sekančiais metais būkite tokie protingi ir investuokite po 105 ar po 110 eurų. Nemanau, kad tai kažką tai pakeis jūsų gyvenime, bet jeigu tai darysite nuosekliai, kiekvienais metais, jūsų investicinis portfelis auks ir auks ir auks, ir ta suma, ką aš kalbėjau, tai yra apie 1 000 000 eurų, ką jūs kaupsite, bus šiandienos vertė. Tai yra tikrai didžiuliai pinigai. Kitas dalykas, ką reikia suprasti, čia nepagerinimas, tiesiog žinojimas, tai yra, kad jeigu kartais matysite, ne jeigu kartais, o iš tikrųjų taip vyks, kada viskas važiuoja žemyn, tai aiškia, bitkoino kaina varo žemyn kiekvieną mielą dieną, kiekvieną mielą mėnesį, tai yra, bus krizių ir tai yra geras dalykas pirkti investicijas. Tai tiesiog laikykite tos strategijos tos 35 metus ir pirkite kiekvieną mielą mėnesį. Nelaukite, kada viskas ten atsistatys, ar nelaukite, kada ten pradės kilti, ir nebandykite daryti to market timing. Tai yra bergžės žaidimas, bergžės laiko švaistimas. Tiesiog kiekvieną mėnesį, jeigu pirksite, turėsite rinkos vidurkį, turėsite geriausią rezultatą. Bent jau tai sako visos analizės ir visos knygos. Kitas dalykas, tai yra, kaip ir minėjau, gyvybės draudimui galioja gyventojų pajamų mokesčių lengvata. Tai ne tik tais, kad nesumokate mokesčių nuo pelno, bet jūs dar susigražinate dalį įmokos. Ir tuos pinigus, kai deklaruojate, na iš tikrųjų dabar metas jau yra deklaruoti savo pajamas, jeigu to dar nedarėte, kai yra šis video įdėtas, tai deklaruojant pajamas, dalis sumokėtos įmokos jums sugrįš. Ir tai, ką gaunate būtent sugrįžtančius pinigus iš VMI, reiškia deklaravę savo pajamas, padarykite labai paprastai. Tuos pinigus lygiai taip pat padalinkite į tris dalis, tokiom proporcijom ir sumesite į investicijas. Tai duos
labai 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 didelį pastumėjimą jums į priekį. Tai vėlgi, iš esmės tai gaunasi 13 įmoka į jūsų investicijas. Tai tiesiog visa tai gerokai pagreitėja. Tai tokie pagerinimai, tokios optimizacijos, ką jūs galite padaryti. Ar galima dar padaryti geriau? Net nebejoju, kad galima padaryti geriau, galima praplėsti savo investicijas, daugiau suprasti apie finansus, daug geriau valdyti savo, savo pinigus. Bet esmė ta, kad šita strategija su 100 eurų bus tikrai, tikrai gera. Jinai tikrai veikia long termu ir visos praktikos, analizės rodo, kad tai yra vieni geriausių pasirinkimų. Ką norėčiau, kad jūs padarytumėte, tai nepulkite taip stačia galvą, va tą ir padarykime. Pasidarykite savo analizę, nueikite į konsultaciją, pasikonsultuokite, pasigūglinkite, pasianalizuokite, tai reiškia susirinkite daugiau informacijos. Nes vėlgi, svarbiausia dalis finansų valdyme yra tai, kad jūs tai suprastumėte, ką jūs darote. Niekas kitas jūsų pinigais taip gerai nepasirūpins, kaip jūs patys. Tai reiškia, tik tais jūs patys esate savo pinigų šeimininkais, lygiai taip pat, kaip jūs patys esate atsakingi už savo finansinę sėkmę. Tai trumpai tiek iš manęs, jeigu norite konsultacijos apie investavimą į gyvybės draudimą, į PDP paskolos, gal šitą kaip bitcoiną, galite parašyti man asmeninę žinutę į žilvinas@mgapital.lt, aš padėsiu jums susitarti konsultaciją ir pasikonsultuoti būtent šitais klausimais, sudėlioti savo strategiją, kad būtų viskas maksimaliai gerai. Kas dar, tai nepamirškite prenumeruoti mano kanalo, nes čia laukia dar daug gerų video apie investicijas, finansų planavimą ir svarbiausius dalykus, kas liečia apie verslą ir pinigus. Ir taip pat lauksiu jūsų komentarų apie tai, kas jums įdomu, kokios temos, apie ką reikėtų dar padaryti video, apie ką reikėtų dar pakalbėti ir kas svarbu jums yra būtent finansų pasaulyje. Tai ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiką, nepamirškite prenumeruoti, pasidalinti su draugais, būsiu labai labai dėkingas ir ką, pasimatysime kitose video. Tikriausiai paskutinis video iš Tenerifės šiemet, tai yra šį sezoną. Na ir netrukus keliausime į Lietuvą. Beje, gegužės 6 dieną jau būsiu Lietuvoje ir darau seminarą apie papildomas pasyvias pajamas. Tai tie, kas dar neužsiregistravote ir nesat buvę, būtinai sudalyvaukite. Tie, kas esate dalyvavę, brūkštelkite komentarą, ar tas seminaras buvo geras. Tai viskas, tiek iki.